Vievio gyventojai. Balandį nuskandinusiai 5 metų dukrą Vilniaus apygardos teismas skyrė priverstinį gydymą. Teismas nustatė, kad 32 metų moteris nusikaltimą įvykdė būdama nepakaltinama ir negalėjo suprasti savo veiksmų. Aiškėja daugiau detalių dėl vakarykštės tragedijos. Prie Verkių malūno, Neryje, nuskendo 1 ir 2 metų sesės. 37 metų motina įvykio metu elgėsi neadekvačiai. Ji dirbo policijos departamento skyriuje, tačiau pareigūnė statuso neturėjo. Bendradarbių apibūdinama kaip kruopšti bei uždaro būdo. Anksčiau dirbo socialinė darbuotoja, dabar buvo išėjusi vaiko priežiūros atostogų. Dėl sveikatos sutrikimo motina paguldyta į ligoninę. Vaiko teisių tarnyba apie šią šeimą iki šiol duomenų neturėjo.